Nors jau baigėsi pirmasis rudens mėno, Rokiškio rajono savivaldybė šiemet dar kviečia rajono verslininkus pasinaudoti paramos fondo smulkiam ir vidutiniam verslui lėšomis. Per šiuos metus į fondą surinkta beveik 36 tūkstančiai eurų, iš kurių verslininkai iki šiol įsisavino apie 28. Į likusią lėšų sumą dar galima pretenduoti. Verslininkam tai yra galimybė paremti savo veiklas. Didžiausia leistina suma tai yra 3000 eurų. Ir kokias tai remiamos formas? Tai visų pirma, tai yra prioritetas, tai naujų darbo vietų kūrimas. Atsirado tokia naujovė šiemet, pakeitus mūsų nuostatus, verslininkai gali, kurie norėjasi labai pagyvinti nepriklausomybės aikštę mūsų Rokiškio miesto. Tai pradžioje mes taip sugalvojom, kad pradėsim nuo nepriklausomybės aikštės, galima paremti patalpų nuomos mokestį dengti. Tai, kad, sakykime, verslininkam būtų sudaryta galimybė, jie nepriklausomybės aikštėje galėtų vykdyti savo veiklas. Kita dar tokia naujovė, anksčiau šitas fondas parama nebūdavo teikiama įrangai įsigyti, remontui atlikti, tai dabar irgi tas yra įmanoma tas daryti ir verslininkai tikrai tuo jau naudojasi. Administracijos vadovas tikina, jog fondo lėšomis galima padengti ir steigiant įmonę patirtas išlaidas, juolab, kad užpildyti paraišką nėra sudėtinga. Padėti tai padaryti gali savivaldybės specialistai. Kad fondo pagalba kartais reiškia labai daug, teigia ir paramą pasinaudoja verslininkai. Prisidėjo dabar, turėjom galimybę pasamdyti dar vieną pamainą darbuotojų, kur be paramos, taip jau buvom įsteigę gal, 6 darbo vietas, dar sugebėjom 2, nes išplėtėm asortimentą, išplėtėm paslaugų ratą ir tokiu būdu. Paramą aš gavau iš savivaldybės rėmimo fondo ir iš tikrųjų tai padėjo man, gal labai netgi padėjo, nes įsigijau naujos įrangos, įsigijau grąžtus, kuriuos šiaip įsigyti būtų gan sunkoka pradėjus, nes jie nemažai kainuoja. Tai vat parašiau paraišką ir kaip ir gausiu rėmimą. Nors tokia parama verslininkų vertinama teigiamai, kai kurie verslo atstovai mano, jog ji galėtų būti suteikiama ilgesnį laiką. Tai užtikrintų geresnės galimybės plėsti verslą, tačiau rajono vadovai tam nepritaria. Vieną kartą irgi, kaip sakyt, labai gerai, bet testinis projektas tada būtų galima kažką galbūt labiau susiplanuoti. Čia buvo tokia kaip ir idėja, kad atgaivinti aikštę. Tai vat, būtent tokiu atveju ir reikalinga, kad būtų testinis tas projektas, nes tada galėtume investuoti, sakykime, į aplinką, į kažkiek, kad lauko ta prekyba atsigautų. Na taip. O dabar vienkartinis toks mes tiek neuždirbam, kad galėtume paskui be paramos, tarkim, kažką tai investuoti. Verslas turi sugebėti išsilaikyti pats. Čia idėja verslo rėmimo ir yra ne ta, kad mes turėtume prisidėti prie verslo kuriamų kažkokių dalykų, bet sakykime, jeigu mes davėme postumį, padėjome, tai toliau verslas turi ir mums parodyti, kaip jisai sugeba vystytis, aukti, finansuoti ir paskui netgi finansuoti savivaldybės kažkokius tai projektus. Pasiūlymų, kaip tobulinti fondo veiklą, turi ir rajono meras Antanas Vagonis. Anot mero, šiuo metu mažai dėmesio skiriama pradedantiems verslininkams, tad daugiau fondo lėšų būtų galima skirti vadinamiesiems startuoliams. Norėčiau, kad šitas verslo rėmimo fondas keistų savo įstatus, nors truputėlį keistų ir juos supaprastintų. Nes aš manau, kad šitą paramą turėtų gauti verslas kiek galima paprasčiau, kiek galima mažiau biurokratizmo, kiek galima greičiau, kad galima būtų paremti būtent verslininkus, kurie nori kažką tai kurti Rokiškyje. Tai pirmas dalykas, o antras dalykas, aš labai norėčiau, kad būtų remiamos ne tik darbo vietos, bet ir verslo idėjos, startupai. Gauti fondo paramą Rokiškio rajono verslininkai pretenduoti gali ne vieną kartą. Kokios priemonės yra remiamos, nurodyta viešai prieinamuose nuostatuose. Rokiškio rajono savivaldybės vadovai primena, jog paraiškas pateikė ir paramą gavę verslininkai taip pat turi laikytis ir tam tikrų nuostatuose nurodytų įsipareigojimų.